Ką reikia padaryti, kad pasiekčiau savo tikslo? Ką darai neteisingai? Taro patarė, kad reikia truputėlį greičio, galbūt reikia didesnės komunikacijos, greitesnės ir jinai turi būti pozityvesnė. Jeigu jūs norite pasiekti kažkokią tai tikslo, sako, įdėkite į tai daugiau pastangų ir tai būtent kalba yra daugiau apie greitą. Leiskite paskui gyvenime pasisukti aplinkybėm, nebūtina jas kontroliuoti ir suturėti, nebūtina taip tikslai turi realizuotis, kaip jūs įsivaizduojate, nes tam tikras bandymas atstovėti savo pozicijoje, jeigu aplinkybės jums yra nepavaldžios, gali tiesiog stagnuoti tą likimo ratą, kuris turi pasisukti. Nes nebūtinai yra tas kelias, kurį jūs įsivaizduojate, kad yra tas tikrasis, per kurį jūs tą tikslą pasieksite. Įleiskite aplinkybės, kaip sakoma, jeigu jų likimo fortūnos ratas sukasi ar ne, tai nemaišykite jam, nekaišykite į tą ratą patys pagalių. Tai reiškia, reikia kai kuriuos dalykus leisti ateiti į jūsų gyvenimą, jeigu jie beldžiasi. Ką darote neteisingai, tai visų pirmiausia, galbūt nerimaujate ar gal emocionuojate, o gal nueinate į negatyvą, galbūt pasiduodate kažkokiems tai neaiškumams ir esate orientuoti į pergalę, bet vienas iš aspektų šitame procese jūs kažkur tai gal per ilgai laukiate. Patarimas jums. Taro jums patarė, jeigu yra kažkokie tai ciklai, kuriuos dar turite uždaryti, tai juos uždarykite. Nesiorientuokite į mėnulį jo negatyviame kontekste, nebent tai liestų intuiciją. Jūs turite priimti savo jėgą, tai galbūt jūs abejojate, ar ne, kad negalite kažką tai pajudinti greičiau, nei jums patarė. Ir kitas dalykas, nepraraskite savo vertybių, ieškokite pamokų, jeigu jums kažką tai gyvenime reikia išspręsti. Kreipkitės į asmenis, kurie galbūt apie tai žino daugiau. Ir tai jums padės užsukti naują likimo